Europos parlamentas iš pirmų lūpų. Europos parlamente vyksta eurokomisarų klausimai. Šią savaitę parlamentarams savo matymą pristatė ir naujas būsimasis gynybos komisaras Andrius Kubilius. Europos parlamente kolegė Vilija Kvedaraitė kalbina europarlamentarą Petrą Auštrevičių apie pasibaigusius rinkimus Jungtinėse Amerikos valstijose, Europos ir amerikiečių santykius bei dabartinę situaciją. Įvertinkit apskritai tiek šią naują komisiją ir šitos klausimus, jau aišku, dar ne visus girdėjot, ne visi aiškus ir komisarai netrukus bus paskirti, panašu, kad visi, kiek iš tokių užkulisinių kalbų, kad nėra kažkokio partijų karo arba grupių karo, kaip jūsų manimo viskas vyksta? Na, kiekviena komisija, žinoma, turi savo išskirtinių bruožų, galbūt ir tas laikmetis jų veikla, kiek įtakoja, nenoriu pavadinti šitos komisijos karo meto komisija, bet žinom, kokiais laikais gyvenam, ar ne? Kad čia švilpauti ir, kaip sakyti, laiką leisti tuščiai, neturim tokios privilegijos, ar ne? Matom, kas darosi aplinkui. Tai aš manau, jaučiasi toks dalykas ir koncentracija, ir nuo pirmųjų van der Leyen kalbų, nuo naujo parlamento susirinkimo, jaučiasi tokios, žinot, poreikis, na, sakyčiau, galbūt ne tokiems kokiam revoliuciniam čia darbams, bet darbams, kurie gali užtikrinti europiečiams saugumą, darbo vietą, normalią gyvenamąją aplinką ir panašiai. Apie tai kalbama labai garsiai. Anksčiau atrodė, viskas tas yra garantuota, ar ne? Ir tik tai, kaip sakyti, reikia atsikelti ryte ir tau viskas yra jau pateikta. Dabar mums reikia tą išlaikyti ir aš manau, ši komisija turi tokį, na, galbūt tokio kažkokio, ne tai kad gelbėjimo, bet tokio ypatingo momento elementą. Kokybiškai žmonės yra ganėtinai panašūs, jie yra palygintini, sakyčiau, užduotis galbūt aiškiau jiems formuluojamos tokios tikslesnės iš pirmininkės pusės, kiekvienas gavo labai jo tikslų tokį jo ateities darbų aprašą ir ko tikimas iš jų, todėl manau, ši komisija tikrai gali atlikti darbą gerai, jeigu jie koordinuos savo veiksmus ir, žinoma, įtrauks visas Europos institucijas, nes Europos parlamento, kaip žmonių tiesiog išrinktų atstovų veikla yra labai svarbi taip pat. Apie rytų partnerystę šiek tiek. Na, iš tikrųjų, toks užšaldytas beveik reikalas, sudėtingi tie santykiai darosi, vis daugiau šalių neaišku, kur keliauja. Kokia situacija? Vat per 15 metų, kada rytų partnerystė kaip tokia Europos Sąjungos politika yra pradėta vykdyti, labai pasirodė skirtingi rezultatai. Štai trys valstybės iš šešių aiškiai pareiškė, kad nori būti Europos Sąjungoje. Tai yra ir Ukraina, ir Moldova, ir Sakartvelas, nors su Sakartvelu pastaruoju metu reikalai yra nekokie. Reikia pripažinti, kad valstybė iš esmės sustabdė savo integraciją, jie, o ne mes, dėl iš esmės politinių kriterijų, dėl to, kad jie vis nori gražytis į Rusijos pusę, ir Rusijos įtakos matosi, jų vidiniai politikoje yra pasiekę labai pavojingą mastą. Nežinau, ar patys žmonės tos valstybės supranta, kokiam kelyje yra atsiradę. Tai štai, trys valstybės iš šešių pasuko labai aiškiai, likusios trys, štai, Baltarusija, žinom, kad praktiškai hibridinė okupacija tos valstybės yra įvykusi. Armėnija bando galų gale apsispręsti, kur ir į kurią pusę jiems reikia eiti. Manau, kad jau greit išgirsime jų vos nekvietimą ir prašymą būti priimtiems ir pradėti su jais gilesnius darbus. Azerbaidžanas, kol ten yra naftos ir dujų, matyt, bus tokia autokratinės valstybės daugiau būklė, nesimato ten tokių pokyčių. Todėl įsiskyrimas tas labai aiškus. Mums reikia turėti galimybę palaikyti ryšius su visais skirtingai pagal jų pačių formuluojamus lūkesčius ir interesus, bet aš manau, kad rytų partnerystė vis dėlto davė savo rezultatų, ar ne? Atrodytų, mes visiems vienodai kalbėjom, matot, vieni pasuko labai aiškiai, suprato, kiti dar ne, bet galbūt reikia ir tam tikro laiko, nes valstybių apsisprendimai nevyksta per metus kitus. Kartais reikia ir dešimtmečio. Apie paskutinę naujieną, kaip vertinat, nežinau, kiek europarlamentarai jau spėjo išdiskutuoti, bet turbūt ir iš anksto buvo kažkokios prognozės, santykiai su JAV būsimi, kokie jie bus? Jo, mums reikia suprasti, kad
mes privalėsime gerbti tuos rezultatus ir pasirinkimą. Nežinau, kiek šiuose rūmuose žmonių norėjo, kad Donaldas Trumpas užimtų ir laimėtų pirmą vietą. Taip atsitiko. Aš labai norėčiau, kad mes dirbtinų linijų nebrėžtumėm. Reikės mums bendradarbiauti, be jokios abejonės. Abiem pusėm reikia beje. Manau, kad ir Jungtinės Amerikos valstijos tą dalyką supras, nes galbūt jie yra ir didelė valstybė, galinga valstybė, bet vis dėlto per maža, kad globalius reikalus nuspręstų viena. Tokių patikimų partnerių kaip europiečiai jie neturi. Tokių prekybinių santykių kaip su Europa vargu ar surasi. Mes papildome, mes konkuruojame, bet tuo pačiu mes vieni kitiems sukuriame ir galimybę štai eiti į priekį ir per prekybą, ir per politinę partnerystę. Todėl aš labai tikiuosi, kad mes nusiraminę, supratę, kas atsitiko, be nereikalingo karščiavimosi, sugebėsime surasti naujų santykių pagrindą. Aš matau, kadangi autokratizmas ir ta blogio šis, jinai yra kelinti pavojų ir Amerikai, ir Europai ypatingai. Ir be bendradarbiavimo, be bendrystės mes būsime abu rizikingoje situacijoje. Tai tragedijos nematau. Aš atvirai tariant, tragedijos nematau. Aš nenoriu pasakyti, kad amerikiečiai padarė kapitalinę klaidą, jie padarė pasirinkimą. Ar ne? Toks jų pasirinkimas, galbūt mes ne viską suprantame, kai galbūt gyveni toj Jungtinių Amerikos valstijų provincijoje, ar ne, ir kai matai tuštėjančias gamyklas ir galbūt kitus nebūtinai pačius geriausius socialinius reiškinius, tu visiškai kitaip formuluoji tuos dalykus, ar ne? Tai manau, tam suprasti dar iki galo reikės. Žinoma, Trumpas nėra mano kandidatas, bet aš žinau, kad ir su ne savo kandidatu tu privalai kartais surasti bendrą kalbą. O mūsų bendra kalba dabar remiasi iš tikrųjų, iš esmės, ar mes būsime kaip vakarų demokratija, kaip vakarų ekonominė sistema, sakyčiau, nebūtinai dominuojanti, bet rodanti kelią į pažangą, ar pasaulis rasis tokių augančių galybių kaip Kinijos įtakoje, kur žinau, ko jie siekia, ar Rusijos tas imperializmas, naujasis imperializmas iš tikrųjų vėl gaus naujus sparnus ir kvepavimą. Štai apie ką mes turime kalbėti. Ir aš manau, kad mes pasirinkimo neturime, kaip tik ganėtinai kantriai susitarti ir ranka rankon dirbant, kad vis tiek išlaikytumėm tą darną, kuri, na, žiūrėkit, kiek dešimtmečių garantuoja taiką ir gerovė vakaruose. Nežinau, kas pasikeitė. O kas laukia Ukrainos tada? Va čia yra dar didesnis klausimas, nes aš manau, bet koks blaškimasis ir analizės pakeitimas reikštų labai blogą ženklą Ukrainai ir mums iš karto, ar ne? Ukrainos palikimas vienur be paramos prieš tokią agresorę, kuri vykdo karo nusikaltimus, štai jau arti 3 metų, ar ne, nemato jokio reikalo sustoti, toliau žudo žmonės, karo belaisvius, vagia vaikus, niokoja valstybę ir dar bando meluoti iš Jungtinių Tautų tribūnų, kad jie yra už taiką ir kad jie neša tą gerovę. Tai tokia taika buvo atnešta į Lietuvą 40 metais. Ir žinom, kiek mes po to kentėjom ir kokią kainą reikėjo galų gale sumokėti. Ir panašu, kad Rusija nori kartoti tą istoriją. Todėl jeigu mes nusigręšime nuo Ukrainos arba atsiras kažkokios tai naujos teorijos apie, kad reikia... O gali atsirasti su šita vyriausybė Amerikos? Naujų prezidentų. Aš, žinot, labai tikiuosi, kad jinai nebus bent jau pagarsinta. Aš nežinau, kokie ten variantai gali būti svarstomi, bet jie negali būti pagarsinti ir jie negali tapti vyraujančią politinę liniją. Jeigu taip atsiras, mes turime pagrindo pradėti abejoti iš tikrųjų Jungtinių Amerikos valstijų pasirinktų politinių kursų. Tai reikštų skilimus, tai reikštų iš tikrųjų, aš nežinau, ar pačiai Amerikai reikia tokių abejonių, kurias jinai gali pasėti tvirtų partnerių pusėje. Nes kartais, kai tu turi geresnį pasirinkimą, tu esamiems partneriams sakai, žinot, nu, va čia kažko, tai jūs man nepadarot, nepadedat ir panašiai. Aš einu į tenai. Kur eis Amerika? Su kuo eis Amerika? Kur tie naujieji partneriai? Lotynų Amerikoje? Afrikoje? Pietryčių Azijoje? Pavardinkite man. Duokite sąrašą štai 20
šiuo metu vienu labiausiai išsivysčiusių valstybių, ar ne? Kuo jūs pakeisite tą sąrašą iš europiečius į kažką tai kitą? Duokite man, prašau, sąrašą. Jeigu jo nėra, gal reikėtų nusiraminti ir gerai apgalvoti savo veiksmus, tiesiog rasti bendrą sutarimą. Čia niekas nesako, kad vieni kitiems turime diktuoti, paprasčiausiai turime sutarti. Sutarimas yra ir kompromisas kartais. Radijo stočiai FM 99 pasakojo europarlamentaras Petras Auštrevičius. Jį Europos parlamente Briuselyje kalbino kolegė Vilija Kvedaraitė. Europos parlamentas iš pirmų lūpų.